Šie metai mums buvo labai ypatingi vaikystės sode, nes kaip tik turėjome švęsti 10 metų jubiliejų. Ir taip pat buvo labai daug minčių, ką šito jubiliejaus proga keisime, kaip atsinaujinsime, netgi programą peržiūrinėjome ir turėjome tikrai labai daug idėjų šiems metams. Ir kaip šeima, tai mes šį pavasarį turėjome nemažai planų. Vienas iš tų planų buvo važiuoti į Madridą, nes ten turėjo vykti švietimo vadovų konferencija, kurioje aš turėjau dalyvauti, ir po tos konferencijos turėjo atskristi vyras su dukromis ir mes būtume turėję savaitgalį Madride. Ir taip pat visa šeima jau gegužės mėnesį planavome skristi į Romą. Tai, na, žinoma, visi šitie planai sugriuvo. Na, žvelgiant į dabartį, tai labai daug jaučiasi nežinios. Ir ta nežinia yra, na, nežinia dėl darbo, nežinia dėl mokslų, kada, na, pavyzdžiui, atidarys sūnaus universitetą, kada leis sugrįžti į mokyklas, kiek žalos bus padaręs šitas ilgas uždarimas. Aišku, nerimas dėl artimųjų, nerimas dėl tėvų. Dabar tenka dirbti iš namų, kas mums yra visiškai nauja, nes ir aš, ir vyras daugiau laiko leidžiame darbe. Bet kas yra visoje situacijoje smagu, tai tai, kad į Lietuvą grįžo sūnus. Mes esame vėl namuose šešiese. Kai buvo sustabdyta veikla, tai teko labai persikalibruoti. Nors mes ir matydami tai, kas vyksta pasaulyje, pradėjome labai iš anksto dėliotis ir planuoti, tačiau jau pirmąją savaitę, na, net ne pirmąją savaitę, o pirmosiomis dienomis susidūrėme su išsigandusių tėvų klausimais. Ir nors pradžiai galvojome perkelti visą vaikystės sodą į virtualią erdvę, tačiau tai buvo per didelis iššūkis. Ir šiuo metu yra vis dėlto gan didelė dalis tėvų pasirinkusi ugdymą virtualioje erdvėje, bet tikrai nedidžioji dauguma. Tai tiesiog kitaip, bet mes turime galvoti apie tą naują mūsų atgimimą, kaip mes atgimsime, kokie mes atgimsime, ką mes norėsime akcentuoti. Ir būtent šis laikas mums suteikė tą tokią galimybę. Ir galimybę refleksijai, ir galimybę įsivertinti, kaip, į ką mes norime gilintis ir ką mes norime akcentuoti artimiausius 10 metų. Tai ta ateitis nėra aiški. Ir jau, pavyzdžiui, aš tai tikrai kalbu su mokyklomis apie tai, kurios jau ir ilgiau yra karantine, apie tai, kaip jie planuoja grįžti, kokie atsiras nauji protokolai, naujos tvarkos mokyklose, nes be jokios abejonės turėsime atsižvelgti į tą naująją realybę. Tai tikrai didelių ir svarbių pokyčių metai. Ir pavyzdžiui, aš asmeniškai niekada negalvojau, kad šitaip ilgėsios apsikabinimų, šitaip ilgėsios darbo vietos mokykloje, kur yra nuolatinis judesys ir nuolatinis veiksmas, ar kad šitaip ilgėsios galimybės keliauti.
Ir tai, ko labiausiai ilgiesi, ir tai, dėl ko labiausiai skauda širdį, tikriausiai yra tai, į ką pasibaigus karantinui norėsis labiausiai nerti ir investuoti daugiausiai ir laiko, ir širdies.